Aš iš tiesų sutikau Dievą, gyvąjį Dievą, tikrąjį Dievą, patį Dievą, ne iš žmonių pasakytų žodžių apie jį, bet jį patį, neturinti vardo ir nesuvokiamą, tylųjį, tačiau artimą Dievą, savo trejybėje atsiduodantį Dievą. Aš patyriau Dievą. Toks užtikrintumas galėtų atrodyti banaliu, tačiau tikrovėje jis stipriai paliečia. Mane šis užtikrintumas paliečia, kai susiduriu su nesuvokiama Dievo paslaptimi, su mūsų Dievo nepažįstančiu laikmečiu. Tikrai, ši patirtis tai malonė, tačiau dėl to ji nėra kam nors neprieinama. Kiekvienas žmogus gali sutikti Dievą tiesiogiai. Ir aš galiu tai patirti, tačiau norėčiau paaiškinti, kaip galima sutikti Dievą tiesiogiai ir kaip ši patirtis yra įtvirtinama, kuomet regime Dievą visur kur. Ignacas iš Lojolos gyveno prasidėjus modernizmo laikams. Gimė 1491 metais Baskų žemėje, Ispanijos šiaurėje, ir Dievo dvasios vedamas įkūrė naują dvasinio gyvenimo formą – Jėzaus draugijos bendruomenę, kuriai 450 metų po jo mirties priklauso tūkstančiai jėzuitų visame pasaulyje. Be to yra daugybė bendruomenių ar judėjimų, kurie priklauso šiam dvasingumui. Kiekvieną kartą, kai šventoji dvasia nužengia ant grupės žmonių, kaip tai atsitiko sekminių dieną, jis suburia ir suvienyje, nes tai ramybės, meilės dvasia, leidžianti prabilti kitomis kalbomis, atverianti skirtumams. Tačiau šįkart dvasia išsklaido. Šį dvasios nuotykį patyrė pirmieji Švento Ignaco bendražygiai. Taigi, mes manome, kad pasekę Švento Ignaco gyvenimo kelią galėsime matyti, kaip šventoji dvasia jį perkeičia, bet tuo pačiu jį suvienyje ir atveria jo širdį, o mums yra naudinga pažvelgti į etapus, ypač į šį pirmąjį, Pampelūnos mūšį. 1521 metais buvau raitelis, kilmingas Navaros karaliaus tarnautojas ir iki 26 metų gyvenau naudodamasi šio pasaulio tuštybėmis. Labai mėgau moteris ir dvikovas, troškau pasisekimo ir garbės. Mano gyvenimas sugriuvo, kai sulaukiau 30 metų. Navarą užpuolė prancūzai, todėl kareiviai ir kilmingieji susirinko Pampelūnos tvirtovėje, o Ignacas ėmė vadovauti pasipriešinimui prieš prancūzus. Ir ten, gegužės mėnesį, patrankos sviedinys suskaldo jam koją ir taip jis tampa šlubu visam gyvenimui. Nenorėjau pasiduoti prancūzams, tačiau šis nelaimingas atsitikimas tapo mano keliu į Damaską. Per šiuos 9 mėnesius, praleistus ligonio lovoje, Dievas keistų būdų pasibels į jo duris. Tuo metu Ignacas nuobodžiavo, nes jis labai mėgo riterių romanus, o po ranka tepasitaikė knyga apie šventųjų bei Kristaus gyvenimus. Skaitydamas aš susimastydavau, sakydavau sau, kuo tapčiau, jei daryčiau tai, ką darė šventasis Pranciškus arba šventasis Dominikas, o kai įsivaizduodavau visus šventųjų praktikuotus apsimarinimus, tai man suteikdavo paguodą ir netgi liovęsis apie tai galvojęs, būdavau laimingas, o kartais galvodavau apie pasaulio dalykus. Įsivaizduodavau esantis kilmingų didžios damos riterių, visas priemonės, kurių būčiau ėmęsis, kad tik su ja susitikčiau, žodžius, kuriuos jai sakysiu. Skonėdavausi tuo valandas, tačiau, kai pavargęs liaudavausi apie tai mąstyti, likdavau liūdnas. Tuomet pirmą kartą jis suprato, kad Dievas gali mums kalbėti per mintis, kurias mes ne visada suprantame, per jausmus,
kuriuos jis patirdavo mąstydamas apie puikų riterio gyvenimą arba gyvenimą skiriamą Dievui. Taigi, gana greitai suprato, kad jis yra kviečiamas gyventi Evangeliją, kaip jie gyveno šventieji. Ignacas tuomet nusprendžia sekti šventųjų pavyzdžių, daryti žygius Dievui. Pasveikęs, jis išvyksta elgetaudamas į piligriminę kelionę į Jeruzalėn. Sustoja Manrese, mažame Katalonijos kaimelyje. Vadinasi, jis mokosi priimti sprendimus. Jis yra maldos mokykloje. Tuo metu pats Jėzus paims jį už rankos, kaip mokytojas mokanti savo mokinį, arba kaip tėvai mokanti savo vaiką, kad jis būtų vedamas nuo vieno perkeitimo prie kito. Manrese su didesne galia ir aiškumu patyriau tyrą Dievo nesuvokiamumą. Veidas į veidą su juo, melsdamasis ant kelių 7 valandas per dieną, gyvendamas iš aukų, buvau labai kankinamas skrupulų. Nors ir reguliariai išpažindavau savo nuodėmes, niekada nebuvau savimi patenkintas. Įspūdis, kad aš neišpažinau kai kurių dalykų, visuomet jaudino mano dvasią. Bandžiau net užbaigti savo gyvenimą. Bet kokia kaina bandžiau atsikratyti šių skrupulų. Aš pasninkaudavau daugybę dienų, kad tik Dievas suteiktų ramybę, tačiau man pačiam nepavykdavo pasiekti tikslo. Jis užsidarė savo narcisizme, kuomet jis nusprendžia neiti išpažinties, pradėti valgyti, melstis labiau priimtinu ritmu, lyg pamojus burtų lazdelė, visi neramumai, kuriuose jis gyveno, praeina. Jame apsigyveno gili vidinė ramybė, kuri jo niekada nepaliko. Jam buvo suteiktos 5 mistinės malonės, apšvietimai, kuriais jis vadovavosi visą gyvenimą. Dievas mane mokė iš vidaus, tiesiogiai veikdamas mano gyvenimą. Tuo metu, kai meldžiausi prie Kardonerio upės, jis man atvėrė dvasios akis. Aš nemačiau regėjimų, tačiau vidumi supratau ir pažinau daugybę dalykų, kaip dvasinių, taip liečiančių tikėjimą bei mokslą. Jie buvo tokie ryškus, kad man pasirodė lyg nauji. Šį vyrą palietė trejybė. Jis išgyvena kažką panašaus į trejybinės sekmines. Aš negalėčiau paaiškinti viso to, ką supratau, tačiau tai buvo taip ryšku, kad jeigu būčiau sudėjęs visas pagalbas, kurias gavau iš Dievo savo gyvenime, visus dalykus, kuriuos pažinau, jie nebūtų atsvėrę to, ką gavau šį kartą. Tai buvo lemiamas susitikimas ir vienas iš šio susitikimo vaisių šis naujas perkeitimas. Tai buvo žmogus, kovojęs dėl asmeninio šventumo. Didysis perkeitimas – tai supratimas, kad jo pašaukimas yra rūpintis kitų šventumu. Maldininkas arba žmogus, apsivilkęs maišu, kai buvo sakoma, nes jis nešioja maišą vietoj drabužių, rūpinsis kitų šventėjimu. Jis supras, kad jo pašaukimas yra gelbėti sielas. Noriu žmonėms pasakyti kažką apie Dievą, apie jo malonę, apie nukryžiuotąjį prisikėlusį Jėzų Kristų. Iš šios patirties, šios malonės, gautos Manresoje, aš nepasisavinau, nepasilaikiau savo.
Aš ją užrašiau kaip dvasinės pratybas, kad kiti jie galėtų gyventi. Tokia pagalba, kad sutiktumėm Dievą tiesiogiai, man atrodo, yra esminis dalykas. Būdamas 18-20 metų, aš susidūriau su ta pačia Švento Ignaco knyga, pratybomis. Ėmiau ją medituoti, atradau ją lyg kokį lobį, patyriau, kad joje yra atsakymai, metodas, gyvenimo tvarka ir svarbiausia, kad tai nuostabiai atitinka Šventąjį raštą. Aš supratau, kad Šventas Ignacas norėjo, kad mes suprastumėm, jog Šventasis raštas turi tikslą, dinamiką ir jis pasinaudoja šią dinamiką savo knygoje. Šių dviejų dalykų santykis man labai padėjo prasiskverbti į pratybų dvasingumą. 1523 metų pradžioje Ignacas nusprendžia palikti Manresą ir plaukti į Jeruzalę. Jis vyksta į Jeruzalę, kad susitiktų su Kristumi. Ten, kur Kristus vaikščiojo, kur jis pamokslavo, kur Kristus mirė, jis ketino ne tik atlikti piligriminę kelionę, bet ten pasilikti visą savo gyvenimą. Aš apsisprendžiau gyventi kaip ir Jėzus, vargšas ir nuolankus, ne kaip kitaip. Jėzus yra giliausiuose mano mintise. Aš myliu Jėzų, trokštu sekti Jėzumi, ne kokia abstrakčia idėja. Susitapatinimas su nuolankiuoju Jėzumi man reiškia dvasinį ir bažnytinį gyvenimo būdą, kuris yra nesuderinamas su pasaulio visagalybės pozicija, tačiau neatmeta bažnytinės valdžios. Kadangi buvau gimęs vienoje iš kilmingiausių baskų žemės šeimų, man nebūtų buvę sudėtinga tapti kažkuo. Jo idėja buvo individualus planas. Jis norėjo įsikurti Jeruzalėje, daryti gerus darbus, padėti sieloms, netgi atversti neištikimuosius. Atvykęs, jis sužino, jog čia pasilikti negalima ilgiau nei 15 dienų, kadangi turkai yra užėmę Jeruzalę. Jis grįžta atgal. Pačiame Viduržiemyje aš atvykau į Ispaniją, į Barseloną. Supratau, kad Dievo valia nebuvo pasilikti Jeruzalėje. Taigi, aš savęs nuolat klausiau, kokia yra Dievo valia. Tiesą sakant, Šventasis Ignacas šį klausimą kels visą laiką. Tai, beje, klausimas, kurį ir mes turime kelti, kaip atskirti Dievo valią. Taigi, pamažu Šventasis Ignacas įgyja šį dvasingumą. Jeruzalės vartai jam yra uždaryti. Ir ką jis daro? Negalėdamas sutikti įsikūnijusio Kristaus Jeruzalėje ir Galilėjoje, jis pabandys sutikti Kristų šventajame rašte. Dėl tos priežasties jis nusprendžia mokytis. 1528 metais jis atvyksta į Paryžių. Čia jis mokosi ir dalinasi vienu kambariu su jaunu studentu iš Navaros, François Xavier. Sunkesnis kelias nėra tas, kuris kyla, bet kuris leidžiasi. Vieną dieną reikės nusileisti duobę minkštoje žemėje. Kas tuomet liks? Kas mums iš to, jei laimėsime visą pasaulį, bet prarasime savo sielą? Nusileiskite, François, na juk nusileiskite. Sunkiausia netapti pakankamai kukliu, bet turėti pakankamai ambicijų, kad sugriautumėm mūsų pakankamumą savo. Pakankamai ambicijų, kad prašytumėm ne mažiau nei visko. François, mes visuomet prašome kažko, tačiau visada mažiau nei visko. Bandelės pavakariams, pagalvėlės mūsų sustingusiai nugarai. Mes iš Dievo norime mažiau nei jo paties.
Et alors ces hommes si divers, Šie vyrai išgyvens kažką panašaus į dvasinę draugystę. Jie taps draugais viešpatyje. Ką tai reiškia? Tai troškimas, kad kitas atrastų viešpatį. Taip, šventasis Ignacas pradės organizuoti pratybas. Nusileisti? Tiesa, aš bijau nusileisti. Tiesa, kad bijau prašyti visko ir rizikuoti kažką prarasti. Bijau, kad susilaužysiu kojas. Aš bijau mirti. Bijau save prarasti. Bijau nuo nieko nepriklausyti, bet taip pat bijau prisirišti prie ko nors. Bijau prisirišti šiandien, iš baimės niekam nepriklausyti rytoj. Nebežinau, ką turėčiau pasirinkti. Kilti, šokinėti, šlubuoti, nusileisti. Iš kur man gauti jėgų nusileisti? Yra kažkas, kas jau nuėjo šį kelią, François, kuris pirmasis nusileido į negandos gelmę ir kuris į patį dugną nusviedė savo dangų, o į mūsų varganumo duobę savo gailestingumą. Su šiuo kryžiumi jis mums viską duoda. Šiuo kryžiumi, kuris mus iš visų pusių kreipia eiti iki galo, jis sujungia dangų su žeme ir rytus su vakarais. Ignacai, jūs mane verčiate sulaužyti jums kitą koją. Jau vėlu, priverstinai pasišokinėdamas, einu į vakarinės pamaldas. Šių dvasinių pratybų dėka dauguma studentų yra perkeičiami iš vidaus, bei suvienyti asmeninės draugystės su Kristumi dėka, jie tampa pirmaisiais Ignaco bendrakeleiviais. Taip, 1534 metų rugpjūčio 15 dieną ant Monmartro kalvos jie nusprendžia kartu atiduoti savo gyvenimus Dievui, pasižadėdami laikytis neturto ir skaistumo. Tuo metu mes jau buvome kartu nutarę, ką privalome nuveikti, vykti Veneciją, po to į Jeruzalę, kad paaukotumėm savo gyvenimus ir būtumėm naudingi sieloms. Ir jeigu mums nebūtų leista pasilikti Jeruzalėje, grįžtumėm į Romą, kur susitiktumėm popiežių, Kristaus vietininką, kad jis mus panaudotų ten, kur jam atrodys geriausia Dievo šloviai bei naudingiau sieloms. 9 bendrakeleiviai 1537 metais atvyksta į Veneciją, tačiau tais metais dėl karo tarp Venecijos ir Turkijos laivai neplaukė. Taigi jie vyksta į Romą. Jie gerai nežino, kas jų laukia, tačiau jaučia, kad šventasis Ignacas prašo patvirtinimo. Šios kelionės metu mane ypatingai aplankė Dievo malonė. Ką tik Venecijoje aš buvau įšventintas kunigu. Aš dažnai maldavau Mariją, kad ji mane suvestų su savo sūnumi. Ir štai, likus keliems kilometrams iki Romos, mažoje, Storta koplytėlėje, aš pajutau tokį ryškų pasikeitimą savo sieloje ir mačiau, kad Dievas Tėvas mane suveda su Kristumi, savo sūnumi, kad nebegalėjau abejoti, kad Dievas Tėvas mane suvedė su savo sūnumi. Vizija Stortoje yra labai svarbi jam. Tai lyg patvirtinimas to, ką jis prieš kelis metus išgyveno Kardonere. Tai yra, kad Dievas jo tikrai nori prie savęs. Ši vizija, kuomet jis lyg prisilietė prie pačios trejybės širdies, kažkokia prasme pasikartojo. Ji kvietė ne tik į buvimą su ja, bet ir į veiklą.
Tai reiškia, kad jis viską darys su trejybe, būdamas glaudžioje bendrystėje su ja. Atvykę į Romą, bendražygiai prisistato popiežiui, kuris juos padrąsina ir išsiunčia pamokslauti, išsklaidydamas po įvairius Italijos miestus. Tuo metu 9 bendrakeleiviai atsiduria priešais paradoksą. Šventoji dvasia juos subūrė, o štai dabar juos išblaško. Kaip jie išlaikys bendrystę, būdami pasklidę po pasaulį? Kaip jie pasielgs? Reikėtų kažką įsteigti, reikėtų paskirti kažkurį iš jų tarpo, kuris palaikytų ryšius, atsakingąjį, reikėtų duoti paklusnumo įžadą. Taigi, jie skirs laiko, kad nuspręstų. Bet dabar šventasis Ignacas neieško tiesos vienas. Jis turi bendruomenę ir 1539 metais jie sprendžia visi kartu. Tęsdami savo kasdieninius darbus ir reguliariai susitikinėdami, po 3 mėnesių vienbalsiai nusprendžia, kad geriau bus, jeigu jie duos paklusnumo įžadus. Taip, balsuojant, Ignacas išrenkamas mažos Jėzaus draugijos, kurią tuo metu sudarė 10 bendrakeleivių, vyriausiųjų. Vienbalsiai jie supranta, kad juos sieja dvigubi ryšiai – paklusnumo popiežiui ryšys, bet taip pat jie supranta, jog privalo susiburti misijoms, sukurti bendruomenę, kad pasklistų po pasaulį, sekminių bendruomenę, kuri tuo pat metu išgyvena bendrystę ir yra išsiunčiama. Kas juos paskatina duoti paklusnumo įžadus vienam iš saviškių? Tai troškimas neturėti paskutinio žodžio, sprendžiant apie savo gyvenimą, prarasti savo gyvybę. Prarasti savo gyvybę, kad ją atrastum. Taip pat suvokti, jog jų pašaukime prarasti savo gyvybę reiškia leisti, kad kitas turėtų autoritetą man. Neužtenka duoti paklusnumo įžadus popiežiui, tai jau atlikta, tačiau jų konkrečiame gyvenime jie turėjo įgyvendinti šį tikslą. Nebūti vien dėl savęs, bet prarasti save. Jiems tai buvo tikras kelias. Il fallait réussir à se perdre. Et que ça, c'était un vrai chemin pour eux. Tokiu būdu, nuo 1528 metų vasario 2 dienos, kuomet Ignacas vienas pėsčiomis sugrįžta į Paryžių, iki kuomet į Romą atvyksta 10 kunigų grupelė, maža draugų viešpatyje bendruomenė iškyla ir išauga. 1540 metų 27 dieną popiežius Paulius III pritarė ir patvirtina apaštalinį Ignaco bei 9 bendrakeleivių planą. Penkiolika paskutinių savo gyvenimo metų Ignacas lieka Romoje. Piligrimas tapo nejudriu. Ant savo darbo stalo jis parašo daugiau nei 8000 laiškų savo bendrakeleiviams misionieriams, kurie yra išsisklaidę po žemynus. Jis atsidėjęs yra draugijos konstitucijas. Jérôme Nadal, gerai pažinojęs šventąjį Ignacą, kadangi buvo jo sekretorius, taip sako apie jį. Jis leidosi švelniai vedamas keliu, kurio nepažinojo. Lotiniškasis žodis švelniai reiškia pasiskonėdamas su džiaugsmu. Jis su džiaugsmu leidosi vedamas keliu, kurio nepažinojo. Čia, manau, yra visa Švento Ignaco dvasingumo santrauka. Reikia rasti Dievą visur, kiekviename įvykyje rasti jo džiaugsmą. Nesvarbu, kad jis negali likti Jeruzalėje. Jam reikėjo sekti viešpatį kitų būdų. Ir Romoje
Jis yra lyg didžiojo išblaškymo centre. Pamažu jo dvasingumas tampa konkretesniu. Jis iš tiesų suprato, kad Dievą galima rasti visur ir to jis moko savo bendražygius. Pavyzdžiui, François Xavier. Jūs, François, jūs liksite čia. Jūs liksite čia kaip draugijos sekretorius. Popiežius prašo, kad bendražygiai vyktų misijoms į Indiją. Ignacas linkė siųsti Rodriguez ir Bobadiją labiau nei François Xavier. Sekretorius? O kaipgi su tais pavojais, kuriuose mačiau save bėgantį ir šaukiantį dar? Būdamas sekretoriumi, nesi apsaugotas nuo pavojų. Kristus mums liepia mylėti savo artimą, François, netolimą. Net ir misijose reikia nešti artimo meilę, o ne troškimą žūti. Antraip, kam tada laimėti pasaulį? Geras misionierius esi tuomet, kai lieki vienoje vietoje, kai laikai iškėlęs kryptį į viršų rodančią strėlę. Nes kelias veda į viršų. Tai ne nesuvaldomas noras išvykti, bet būtinumas būti kviečiamam. Kadangi pirmoji misija – nejudrumo misija, kasdienybėje, čia surasti Dievą, būti sekretoriumi, pavyzdžiui, būti pasirengusiam rašyti savo širdimi ir išlieti rašalą lyg savo kraują, nepaisant nieko. Paslėptas Nazareto gyvenimas, 30 metų paslėpto gyvenimo, 30 metų paslėpto gyvenimo, būnant dailidės sūnumi, būnant dailidės pagalbininku, būnant dailios lentos misijoje, mylėdamas gerai atliktą darbą su medžiu, turi panorėti būti pats medžiu dirbamas ir sugebėti atverti rankas, lyg kokia motina. 30 metų kasdieniško ir paslėpto gyvenimo. Ir tūkstančius metų slepiantis už kiekvieno atvykėlio. Už didelių ir mažų kasdienių smulkmenų, François. Taip pat jumise, tėve Ignacai. Ir jumise, tėve François. Ir šiame kryžiuje. Jis yra. Jis yra. Ir jis yra netgi šiame žodyje. Svarbi sekretoriaus misija. Su šiuo juodu tamsumų rašalu, kuris gali užrašyti šviesos žodžius. Su šia ranka, mano vikria ranka, su savo mažu marionečių teatru, kuria kalbama, rašoma, laikoma, paleidžiama, smogiama, laiminama, žaidžiama, šventinama, šią plaštaką, kuri lankstosi. Šis mano kūnas, bet kuris nėra mano darbas, kuris veikia kažkieno malonės dėka. Net jei būčiau netikintis, turėčiau pripažinti, kad šis kūnas veikia Dievas žino kaip. Kokia nesibaigianti nuostaba, kad visa yra čia. Jis yra visur, visur.
Ir ne jo nėra, o mūsų nėra. Tai mūsų nėra jo akivaizdoje, kuri kūrė bei valdo visą. Stebuklas yra būti sekretoriumi. Stebuklas yra būti. Ignacas gauna laišką, kad į jį atsakytų pakviečiamas tėvas François kaip sekretorius. Skubiai kažką parašyti? Taip, skubiai kažką parašyti. Tučtuojau einu ieškoti plunksnos. Nebūtinai, François, tai žodis, kuris bus parašytas jūsų širdyje. Taip, žinau, kad taip turi daryti kiekvienas sekretorius, bet visgi reikia popieriaus ir plunksnos. Bobadija susirgo. Jis negali išvykti. Jums reikės jį pakeisti, užimti savo vietą. Susiruoškite, jūs išvykstate rytoj, kad spėtumėte į savo laivą Lisabonoje. Ką jūs į tai? Pirmiau aš, mano tėve, maniau, jog būsiu čia, bet jaučiausi laimingas būdamas sekretoriumi. Juo geriau, to ir reikia, kad vyktumėte tenai. C'est une spiritualité qui rend possible un choix libre. Tai dvasingumas, kuris leidžia laisvai rinktis. Laisvas pasirinkimas be kliučių, kurios neleistų išvelgti Dievo valios. Ir tokiu būdu tai dvasingumas, kuris padeda tiesiogiai bendrauti su Dievu. Tai Ignaco prielaida, kad šventoji dvasia turi tiesioginį kontaktą su kiekvienu iš mūsų. Ji kiekvienam paskiria kokią nors misiją. Kiekvienas iš mūsų turi atrasti šią misiją. Ji kiekvienam yra skirtinga. Netgi mano šių dienų misija netokia pati, kaip praeitais metais. Taigi, kiekvienais metais aš turiu ją atrasti. Tai ne vien kalbėjimas apie misiją, bet būtinumas ją suvokti ir įeiti į Dievo planą, Biblijos pagalba, nes Biblija mus veda į Dievo pasaulį. Štai tokiu būdu aš ir paaiškinčiau dvasinės pratybas. Šio mėnesio Dievo žodį rasite Luko Evangelijos 11 skyriuje 9 ir 10 eilutėse. Prašykite ir jums bus duota, ieškokite ir rasite. Kiekvienas, kas prašo, gauna, kas ieško, randa. Šį mėnesį mes jums siūlome melstis už jėzuitus bei visas bendruomenės ar judėjimus kilusius iš ignaciškojo dvasingumo. Norintiems giliau susipažinti su Švento Ignaco dvasingumu, Tarptautinė ekumeninė brolija išleido specialų numerį prancūzų kalba. Norintiems užsisakyti žurnalą, šio filmo DVD bei spektaklio Kas iš to, jei laimėsi visą pasaulį DVD, galima kreiptis į adresą užrašytą ekrane.